Nerimaujate dėl pokyčių? Galvojate, kaip sutaupyti? Su Baltikum tai paprasta. Sumokėkite už Baltikum paslaugos avansu, už kiekvieną mėnesį suteiksime jums nuolaidą. O jūs negausite jokių sąskaitų. Ir Baltikum paslaugomis net iki 2 metų naudositės pigiau. Sumokėkite dabar ir būkite ramūs dėl ateities. Baltikum, jei norisi pigiau. Liepos 24-osios ketvirtadienio laidoje. Kaip prieš gimtadienį tvarkomas miesto rūbas, pasakoja laikinai einantis seniūno pareigas Algirdas Krivičius. Liepos 26-ąją kėdainiškiai kviečiami prisiminti skausmingą sukaktį, kai į Kėdainių aerodromą buvo pargabenta per 100 palaikų iš Igarkos. Per pirmąjį šių metų pusmetį rajone susituokė 123 poros. Laikinai einantis seniūno pareigas Algirdas Krivičius sakė, kad visą vasarą, nors ir atostogų metas, darbai mieste nesustoja. Šiuo metu didžiausias rūpestis – sparčiai auganti žolė. Kaip ir kiekvienais metais vasaros metu, pagrindiniai darbai tai yra šienavimas žaliųjų plotų. Seniūnijos plotas yra gan didelis. Turim 139 hektarus šienaujamų plotų. Tikiuosi, kad gyventojai šiais metais tikrai nėra nusivylę šienaujamais plotais, kadangi tokį didelį plotą vienu kartu nušienauti neįmanoma, tai yra suskirstyta į grupės. Kai kurios grupės yra šienaujamas vieną kartą per mėnesį, tai tokie, sakykime, plotai apie daugiabučius. Arba kažkur tai miesto pakraščiuose, o kur yra prestižinės vietos, tai centrinės aikštės, Basanavičiaus gatvė, tai yra šienaujama 2-3 kartus per mėnesį. Šiaip mes tos firmos darbais esam patenkinti, jie spėja į visus tos terminus nustatytus. Jeigu ir yra kažkokie tai nusiskundimai, nu, tai bet kokį darbą dirbant visada negali padaryti jį 100%. Būna kažkokie tai kabliukai užsilieka, bet mes tos kabliukus, kaip sakant, visada stengiamės kuo greičiau pastebėti. Ir aišku, malonu, kad ir gyventojai tą pastebi, nes 2, 3 ar 4 akis ne viską gali pamatyti. Jeigu gyventojai kažką tai mato, paskambina, mes taip pat sureaguojam ir padarom. Per šiemet talkina seniūnijai, galbūt viešišųjų darbų darbuotojų? Viešuosius darbus žmonės dirba. Šiemetam yra numatyta per metus apie 120 tokių darbuotojų priimti. Yra sudarytas grafikas kiekvieną mėnesį, pagal poreikius, aišku. Pagrinde tie darbininkai, kurie ateina, darbuotojai iš darbo biržos, tai jie užsiima miesto švarinimu. Tai yra šiukšlių rinkimas, šaligatvių, ten žolės ravėjimas, medžio ataugų genėjimas. Gėlynai prižiūrimi labai gražiai šiais metais, ar nėra problemų, ar nevagiamos gėlės? Buvo keli tokie faktai, bet nedideli nuostoliai. Praėjusiais metais tai buvo netgi kreiptas į policiją ir buvo pradėti ikiteisminiai tyrimai, atrodo netgi 2 buvo. Pagal nuostolius, kadangi susidarė gan dideli nuostoliai, šiais metais to dalyko nepastebėjom, ir kol kas ir oro sąlygos leido, gėlynai žydė. O kaip, ar jie gražus ar negražus, mum patiems spręsti, tegul įvertina gyventojai. Pašnekovas pastebėjo, kad puoselėjimas Kėdainių miesto parkas dažnai būna niokojamas vandalo. Turim problemų, tai ir šviestuvai, ir soliukai, ir kartais ir netgi konteineriai šiukšlių atsiduria užtvankoje dotnuvėlės. Ant kiekvieno kampo nepastatysi sargo ir viskas priklauso nuo pačių gyventojų sąmoningumo. Jeigu jie įsivaizduoja savo viršenybę arba jėgą parodo būtent taip, kažką tai suniokodami ir jiem nuo to gyvenimas geresnis, reiškia, reikia auklėjimo daugiau, galbūt aiškinimo, nors mes ir stengiamės ir prašome, kad norėdami gyventi gražiame mieste, mes kiekvienas turim prie to prisidėti. Tremtinių ir politinių kalinių sąjungos mūsų rajono skyriaus nariai Liepos 26-ąją kviečia prisiminti skausmingą sukaktį.
Prieš 25 metus į tuo metį karinį aerodromą buvo parskraidinta per 100 palaikų iš Igarkos. Grįžkime į 1989 metus, Liepos 28-ąją. Ne tik Kėdainių, bet aš manau, kad ir visos Lietuvos žmonės plaukė į Kėdainių karinį aerodromą. Aš pabrėžiu aerodromą, ne aerouostą. Tai ne ten, kur žmonės įsėda į lėktuvą ar skrenda kažkur, o į tą karinį aerodromą. Nebuvo galima įkelti ir kojos. Ta diena karinis aerodromas mums atidarė vartus ir priėmė laukti lėktuvo, karinio transporto lėktuvo, kuris atgabens į Kėdainių aerouostą 120 karstų tremtinių palaikų iš Igarkos. Taigi šimet 25 metai. Ir mes šeštadienį labai kviečiam visus Lietuvos žmonės, ne tik tai kėdainiečius, vėlgi užpildyti šitą aerodromo aikštę. Mes, aišku, neisim į aerodromą, bet kviečiam visus į Švento Jurgio bažnyčią, kur, manau, visiems užteks vietos, vėsu, ir mes paminėsim šitą svarbią datą. Savo sesers Stasės Tadarauskaitės palaikus tą, kad pirmoji reisų parsivežė ir Antanina Kvietkauskienė. Ir šiandien puikiai menanti 1989 vasarą kelionė į Igarką. 29 birželio išvažiavome, mes pirmą Liepos jau buvome į Igarkoje. Dar šalta ten buvo, pakraščiuose sniego buvo, nu ir mes tą patį rytą liekėme kapinės. Man buvo pasakyta iš kitų žmonių, kad mano sesers kapo nėra. Deformavosi paviršius ir kur buvo kalniukas, ten yra bala. Ir jos kapo nėra. Bet aš kaip medikė važiavau, galvoju, padėsiu kitiems žmonėm. Bet tai vis tiek galvoju, o gal. Labai paukščiai kažkokie skraidė, kai žuvėdros nežmoniškai daug kitaip, klykė. Aš tiesiog galvoju, Dieve, nu, nors pasakykit, kur tas kapelis. Ir vienu momentu paukštė tokia didžiulė, lėkė ir atsitupė ant kryžiaus. Jau žiūriu, kryželė jau nugriuvė, supuvė. Aš atsirėmiu, prisimenu, kad buvo labai gražus, va toks mėlynas dangus. Ir galvoju, Dieve, turbūt aš čia numirsiu, nes man labai buvo blogas, aš pavargau. Žiūriu, parašytas mano sesers pavardė. Ir tas paukštis dar daugiau pradėjo rėkti. Ir nuskrydo. Ir aš tada pradėjau rėkti. Radau. Aš greitai, tvorelė tokia buvo padaryta. Aš atsirėmė prie tos tvorelės ir subirėjo. Tada priejau prie kapelio, samanos, pradėjau krapštyti, o ten ledas. Parėjom namo ir kitą dieną pradėjom kasti. Mums padarė iš tokių lauštuvų, gale lauštuvo kirvi pricinkavo darbininkai ir kalim. Ir taip nuo pirmo Liepos, taip maždaug iki 11 dienos, kiekvieną dieną kaliau po gabaliuką pakalų gerai iškrenta ten tokie gabalai, tada uždegu žvakutę, įsmeigiu vėlė, prieinam namo, o jau nėra nakties, visą laiką dieną į dieną ten taip, ir kitą dieną jau būna ištirpęs žemės tokie gabalai, tokie toks liūdnas, tai su rankom išsėmė, nu ir toliau. Nu ir 11 Liepos, aš jau priejau prie kapelio, to prie karsto, matėsi karstas. Jau tada vyrai man padėjo, atėjo, atidarė viršų, nu ir pamačiau savo seserį. Ir kada mes ją laidojom, jį turėjo tokį gražų labai medalioną, gintare Aušros Vartų Marija. Ir aš taip norėjau, galvoju, kad tik mama neįdėtų į karstą, nes mama vis žadėjo dėti. O mama ėmė ir pakišo ranką ir įdėjo. Ir žiūriu, taip gražiai ant kaulelių guli. Išėmiau, aš jį turiu dabar. Per pirmąjį šių metų pusmetį rajone susituokė 123 poros, 7 porom daugiau negu pernai. 22 santuokos vyko tik bažnyčioje, 11 santuokų užsienyje. Lietuvos įstatymai santuokas registruoti leidžia ir kitose vietose. Per šį pusmetį tik viena pora pareiškė norą tuoktis. Teko vykti į Pernaravo seniūniją Palonio kaimo sodybą. Pernai taip pat per tą patį laikotarpį tik viena pora tuokėsi kitoje vietoje. Vadinasi, kėdainiečiai vieningai renkasi mūsų istorinę
Kėdainių rotušė. Kraštiečiai vyrai žmonas ėmė ne tik Lietuvos, bet ir Indonezijos, Kirgizijos, Latvijos ir Rusijos moteris. O mūsų krašto moteris į poras ėmė vyrus iš Indijos, Irano, Jungtinių Amerikos valstijų ir Meksikos. Tradiciškai vestuvėmis yra gausiausias Liepos ir Rūpjūčio mėno, o mažiausiai tuokiasi sausio ir vasario mėnesį. Per pirmuosius 6 mėnesius rajone išsitokė 97 poros, pernai per tą patį laiką 104 poros. Per pirmuosius 6 mėnesius rajone užregistruoti 245 naujagimiai, 13 naujagimių mažiau negu pernai per tą patį laiką. 57 vaikai gimė užsienio šalyse. Daugiausiai gimė Jungtinėje karalystėje, Airijoje, Norvegijoje, Danijoje, Švedijoje, Portugalijoje, Vokietijoje. Vieniems tėveliai vardus teikia tradicinius, kitiems naujoviškus. Tačiau kaip visada dominuoja Matai, Kajai, Jokūbai, Dominikai, Emilijos, Kamilės, Austėjos, Smiltės. Iš retesnių vardų paminėtini Meisonas, Eidanas, Algminas, Agilė, Erestida, Reina, Žiedė. Kėdainių rajono savivaldybės visuomenės sveikatos biuras primena, kad rajono teritorijoje maudymosi sezono metu nuo birželio 1 iki rugsėjo 15 dienos du kartus per mėnesį yra stebimas vanduo 4 maudyklose – Dotnuvėlės upės tvenkinyje Akademijoje, Babėnų karjerė Kėdainiuose, Ašarienos upės tvenkinyje Pelėdnagiuose, Nevėžio upės Biliūno gatvės gale. Šiais metais Liepos 17-ąją ištirtas visų 4 rajono maudyklų vanduo. Paimtuose mėginiuose mikrobiologiniai ir fizikiniai tyrimų rezultatai nepakito, lyginant su ankstesniais, atitiko Lietuvos higienos normos keliamus reikalavimus. Todėl maudyklose maudytis galima. Vandens tyrimams netitikus higienos normų reikalavimų, gyventojai bus nedelsiant informuojami ir atliekami pakartotiniai vandens tyrimai. Pristatome ypatingą gimtadienio porą. Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik po 25 litus per mėnesį visą sutarties terminą. O antivirusinę programą gimtadienio proga gausite dovanų. Baltikum, nes mums 25. Rūpiučio 9 šeštadienį nuo 7 valandos senosios rinkos aikštėje prekymetis. 10, 12, 14 valandomis pažintinės ekskursijos po Kėdainių senamiestį. Kėdainių švento Juozapo bažnyčioje 10 valandą šventų mišių auka už Kėdainių miestą ir jo žmonės. 10.30 prie Kėdainių rajono savivaldybės Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų pučiamųjų orkestro sveikinimas miestui. Nuo 10 iki 14 valandos didžiosios rinkos aikštėje knygų kiemelis. Kėdainių priešgaisrinėje gelbėjimo tarnyboje šeštadienį atvirų durų diena. Vaikai nuo 11 valandos kviečiami į geros nuotaikos kiemelį. Įsikūrusi Didžiojoje gatvėje 21. Meninės pramoginės veiklos vaikų piešinių paroda susitikimas su piešinių konkursą organizuojančio žurnalo Aviacijos pasaulis vyredaktore. Didžiosios rinkos aikštėje 12 valandą kaimyninių rajonų mėgėjų meno kolektyvų ir Lietuvos kariuomenės karinių oro pajėgų pučiamųjų orkestro muzikiniai sveikinimai Kėdainių miestui. Daugiakultūrime centre atidaroma 15 valandą Vilniaus miesto dailininkų tapytojų paroda Skrydis. Didžiojoje gatvėje nuo 15 valandos jaunimo sparnuoti linkėjimai miestui. Didžiosios rinkos aikštėje 17 valandą jaunųjų Kėdainių talentų koncertas Kėdainietiškasis X-Faktorius 19 valandą grupės iš Šiaulių koncertas. Miesto parke 20.30 vakaro koncertas. Atlikėjai Merūnas Vitulskis, simfoninis orkestras dirigentas Jonas Janulevičius, Kėdainių kultūros centro kamerinis choras Ave Muzika, vedėjas Justinas Jankevičius. Nacionalinis kraujo centras kviečia visus kėdainiškius ir miesto svečius į kraujo donorystės akciją.
Rūpiučio 7-ąją nuo 15 iki 20 valandos Kėdainių miesto parke. Tu gali padovanoti gyvenimą kitam. Liepos 26-ąją šeštadienį tremtinių palaikų pargabenimo iš Sibiro į Kėdainių karinį aerodromą 25 metų sukakties paminėjimas. Kėdainių Šventojo Jurgio bažnyčioje 12 valandą mišių auka už gyvus ir mirusius tremtinius. Vitolio Laumakio ir Adolfo Moreno filmas apie palaikų pargabenimą, nuotraukų paroda, žodžio ir muzikos dedikacijos tremtiniams. Radio Centras pristato Picasso albumą Muzika mylėtis. Populiariausios dainos ir papildomi kūriniai naujajame grupės albume. Picasso Muzika mylėtis. Gerai skamba garsiai ir tyliai.